Čia laurytė visų muštynės. O to gerai, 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 viskas gerai. Reikia būti. Aš nuosi. Ir nesvertų paklausė, taigi su Laura pasirinkite dainų. Gerai, bus tikrai. Ne, netinka. Aš darželį pats mažiausias. Mėgstu kriaušės, kriaušės, mėgstu kriaušės. Oi, kaip saldu, kaip du medu. Tu aukti. Didelis. Didelis zadu. Šaunuolė, o dabar mamytė viską išėlės ir tvarkingai. Prašom. Aš darželį pats mažiausias. Tai saldžiausias valgau kriaušės. Ai, saldu, kaip du medu. Aukti didelis zadu.